Nu, porą valandų trunka iš tikrųjų. Aš kaip pradžioju visą laiką, kaip darau, kad niekada nebūna iš karto darbas, ne? Nu, ne, niekada nebūna. Atsisėdi, tasme, kalbi, klausaisi muzikos, žinai, ir nežinau, kas rūko, rūko, kas nerūko, nerūko, žinai. Ir kažkaip, aš kaip sakau, kad fotosesija yra pokalbio tasa. Tik tai tiek, kad tu nueini į šitą į vietą, kur yra apšviesta, žinai, labiau. Mano kažkaip inspiracija buvo tokia labai labai paprasta iš tikrųjų. Kažkaip sėdėjome lauko kavinėje, buvo su Rakštiku ir su Januliu, buvo vasara ir ėjo Toleikis. Vat būtent ėjo Toleikis, buvo pats pirmasis žmogus, kuris nupaveikslavau. Ir kažkaip jis ėjo, plaukai ten vėjas, ten jos plaukus jo kedeno, tos žilus, ir kažkaip buvo, nu, koks jis fainas, vat saulė buvo apšviesta, kaip vat gerai šviesa sklinda ten, limpant jo, tas raukšlėtas toksai veidas iš tikrųjų. Sakau, kaip gerai atrodo, ir kažkaip ir sakau, bet ir atrodo gerai, ir žmogus fainas, ir kaip mes jau kartu dirbom katedrui. Ir sakau, reikia nufotografuoti, žinai. Ir šitą, sakau, Rakštiku, kaip būtų fainai nufotografuoti, Rakštikas, jis taigi pašoko, žinai, sako, profesorius, nebūčiau išdrysęs, iš tikrųjų, žinai. Ir va taip atgavosi, sako, gerai, sako, tai, nu, ne dabar, po poros valandų kažkaip, tai čia, jis atėjo čia į studiją, sakau, Rakštiku, kažkaip, nu, padėk čia viską, žinai. Tai su Rakštiku čia pakalbėjo ir čia buvo pirmasis Toleikis, nu, Toleikis ir prasidėjo. Ir paskui kažkaip tai, sekantis buvo Rimkus Vytenis, kažkaip, žinai. Ir man kažkaip vienas po kito, nebuvo jokio nesumąstymo, kad tai paroda bus ar kas, kad tiesiog kažkaip tai užfiksuot, žinai. O paskui kažkaip tas pradėjo gauti kažkokią prasmę, nes kažkas pradėjo klausti, dėl ko tu tą darai. Tada reikėjo kažkaip, žinai, nu, pateikti atsakymus. Ir tada sakiau, kad reikia paveiksluoti. Tai yra mano miesto žmonės, tai yra žmonės, kurie sakykime, nu, kaip ir vat, tie baltųjų tam cikle, ne, kad yra tą miestą pirmiausia nusipelnę, tai jie tą miestą padarė. Tai, kada pažiūrėk fotografai, ne, va, tai ir Dailidė, ir Musneckas, ir Ostašenkos, Parafinavičius, pats ir begalė, ir kitų, supranti. Jos visus reikia fotografuoti, visus žmonės, iš tikrųjų, žinai, nu, tos kūrinčius. Būkit savim šitą, ir jūs esate ne tradicija, ir kas tik tai norit, esate tuo legendai. Ar Stalinas buvo dailo? Dar vietą aš atsimenu jau. A tai buvo ten paminklas Stalinui? Taip. Čia... Ai, šitam čia skverė, tam, kur dabar tos tabletas stovė, ne? Tam, kur ne, atvirkščiai. Stovė prie Varpo gatvės. Ko jas tiesiai? Tiesiai. Man buvo prie. Gerai. Iki gerai. Kada bus aplankysiu. Jos visus reikia fotografuoti, visus žmonės, iš tikrųjų, žinai, nu, tos kūrinčius. Aš manau, kad yra neteisinga, kad, žinai, va, tai yra žurnalo žmonės Lietuvoje, kur ten, nu, tos, sakykime, sukasi, kaip kažkada su Parafinavičium kalbėjom su Rolandu, kad kokie 200-300 žmonių ten, tie patys, ne? O visi kiti kažkaip tokie, bet tokio rimtumo, solidumo žmonės, tarsime, kurie iš tikrųjų yra žmonės, supranti, jų nėra tenai. Ir čia yra iš tikrųjų neteisinga, aš negaliu to pakeisti Lietuvos mastelėje, supranti, bet Šiaulių mastelėje, aišku, aš irgi nepakeisiu, bet aš kažkokį indėlį padarysiu, žinai. Ir jau jis kažkoks tai jau yra, supranti, jau tie žmonės yra, jie yra užfiksuoti, gal kitais metais jie bus kitokie, jeigu pavyks. Aš gal vėl aš nufotografuosiu, bet jau jie yra, tu prasme, ir jie dabar bus kažkokie, vat, mano miesto portretai, ir buvo tas, vat, kai važiavau į Grodną, tai taip ir vadinosi, mano miesto portretas. Atsigau, kaip Lenin. O, tai čia nėra palapinės. Nu, tai jo, aš daugiau to dėl padarysiu, Razyvą tą vadiną. Jo, ten visi buvo mintimis, kai mylėjom Leniną. Bet meilė, tai buvo neįvalaičia, ne, O aš galiu pasakyti eilėraštį. Ленин, Ленин, дорогой, ты лежишь в земле сырой, я немножко подрасту, в твою партию ступлю. Аплодисменты. Ir aš kažkaip stengiuosi išlikti, nu, nepasakysiu, kad etiškas, ne? Aš kaip tik galbūt esu neetiškas, aš esu neteisingas, bet aš stengiuosi nupaisluotas merginas, kurios vat yra dabar, kurios
dar galbūt ir netgi nepasirinks menininko kelio. Jos dabar yra studentės, ne? Bet jos dabar yra pačiam tam švietėjimui. Ir sakykime, kai į tą vat, suvažiuoja į tą bendrą projektą, gaunasi kaip, pasakym, profesorius, kuriam 70 metų ir mergina, kuriai 22. Man tai skamba. Tai yra tarsime jaunystė ir patirtis. Jaunystė ir patirtis. Ir čia, sakym, tas išvyti savo, mes galim jo netgi, nu, kaip pasakyti, užsimerkti, mes žinom jo darbus, nes sakom, wow. O čia supranti, mes nežinom, ką jis padarė nieko. Galbūt niekur nebepadarys, bet jinai sėdi ir išvyti, nes yra moteris. Yra moteris, kurios, nu, kurią gražu pažiūrėti, kurios trokšti šitą kaip moteris, kuri yra menininkė, šiaulietė, arba sakykime, jeigu ne šiaulietė, bet šiauliai susijusi. Tai man tas labai gerai susikrito tas visas projektas į tokį. Ir va, ką norėjau pasakyti, kad kai va, šitą rodom čia, net yra pavardės, kurios sako pačios pavardės, bet Baltarusiai, kai aš rodžiau, tai pavardės ten nėra, nieko nereiškia. Nu, nebuvo pasaulyje. Ir man buvo toksai kaip pasitikrinimas. Ar tai kalba, ar nekalba. Ir žino, kalba. Ir man buvo kažkaip gero, taip ramu pasidarė. Reiškia, gali būti tos fotografijos ir be pavardžių, iš tikrųjų, ir tai mane labai labai džiugina, žinai. Prasidėjo nuo kokios gal 8 klasės, kai nuo brolio atliko smieną 8 berods. Ir ne, bijau, kad anksčiau prasidėjo, ne 8, kai ne, 8 jau tikrai ne anksčiau. Kokia 6 klasė atliko tas ir pradėjau paaiškinti klasioko tiesiog. Čia Janonė, toje dabartinė gimnazija, tada buvo vidurinė Janonė. Ir mes su Parafinavičiumi buvom klasioko nuo 4 klasės ir iki 8, po to įsiskyrė mūsų keliai. Bet po to jie vėl labai gražiai suėjo, nes kai baigėme būdų mokslus ir po armijų, jau mes tada susitikom. 89 metais pradėjau dirbti kultūros centre, o Parafinavičius ten dirbo. Ir ten pradėjom, labai gerą veiklą buvom užsukę. Mes ten, aš taip buvau susigalvojęs, kad iš to dailininko savo to dirbtės pasidariau fotostudiją, lengtą foną. Ir tada ir su Parafinavičiumi labai daug dalykų pridarėm. Aišku, jisai ten jau dirbo, kaip nu, pasakė, profesionaliai. O aš tada tiesiog mokiausi iš Parafinavičiaus, nes tada buvo, sakykime, ir Kijevas, ir ta plačia juosta, visa kita, ir iš Parafinavičiaus labai labai daug aš tikrai išmokau, labai labai dėkingas, kad taip pat toks gavas tokia pauzė ir paskui mes vėl sėdėm. Ir mes leidom ir laikraštį, nes aš kaip dizaineris, sakykime, buvau ką tik baigęs dizainą Dailės akademijoje Vilniaus ir leidom laikraštį ir Parafinavičiaus ir rašydavo kaip žurnalistas ir fotografuodavo. Ir to studiją fotografuodami, sakykime, ten tas žvaigždės, kurios koncertuodavo kultūros centre. 5 minutės buvo tas laikraštis, bet po to mus uždraudė. Nes prilygino prie visokių pornografinių ten leidinių ir uždraudė vienu ypu. Bet tik tai prieš uždraudimą buvo labai geras, atsimenu, reportažas iš aukščiausios tarybos ir Landsbergis tribūnai bajavo 5 minutėm, rankos laikydavosi ir ten teksto nepamenu. Bet kad visi čia tie laikraštį palaikė į ten visokie mėšlas ir reikia viską uždrausti. Ir mes buvom prilyginti pornografiniam laikraščiu, o ta pornografija tai buvo tai, kad mes buvom tokia rubrika. Buvo erotinė fotografija ir žymus to metų šiaulių žmonės kalbėjo apie tai, kas tai yra erotika. Kad būtent skirtumos nuo fotografijos šitą užteko ir mus pavadino pornografiniam laikraščiu. Dar tada nieko nebuvo tokių reklamų, tokių pieštinių su nuotraukom, su tekstais, su šriftais. Ir visas pusų galinės lapas buvo tas laikraščio, tas puslapis buvo viena reklama. Ir šitai, pamenu, Skirmantas Valiulis, amžinatilsį, tada iš tikrųjų atėjo tokie gandai, kad jis pripažino mus tuo metu geriausiai iliustruotų Lietuvos laikraščių. Geriausiai iliustruotų, įsivaizduoji. Reiškia, nu buvo, kas tą suprasdavo ir vertindavo, žinai. Mano darbuose didelę dalį užima daiktai, kažkada buvę daiktai turinti savo paskirtį, bent jau turėję savo paskirtį. Ir staiga jie, mano pagalba, jie pakyla į kitą lygmenį, jie tampa kitokiais, jie pradeda kalbėti, bent jau taip galvoju, tai tikiuosi, kad jie kalba kažkam tai, kad jie turi ką pasakyti.
Aš kartais pavydžiu savo daiktam, nes jie gali pradėti viską iš naujo, gali pasikeisti, jie nebijo šito. Aš pats jaučiu, kad nelabai galiu viską mesti ir pradėti nuo nulio. Jaunas buvau, supranti, ir kaip... Buvo, žinai, kai buvo taip, kad aš buvo dariau scenografijos, eilę scenografijų jaunimo tai Helio studijai, ir ten vat, kaip tik buvo Žana Dark, vat, dariau scenografiją. Po parodos ten buvo tokias, mano tokias vienas tokias nupjautos kėdės, tokias žeminius kažkaip ėjo, ir tam filme jis yra nemėtomas. Ir kažkaip, žinai, žiūrėjau tą spektaklį, galvojau, ne taip, žinai, kažkaip tai ne taip, ir sako, blemba, ir tada taip, nu, nežinau. Va dabar, nu, pačiam klaikė skamba, sugalvojau filmą daryti, nu, taip ir buvo, žinai. Tada spoliu visokios literatūros apie Žaną Dark skaityt, ir Britanikas, ir į Vilnių važiavo universitetą, tai visokios medžiagos radau, pasirodo, jos visai nesudegino ir visai kita, ir va tas man taip, wow, žinai, tai čia, nu, kaip, žinai, įduomiai. Aišku, čia viena iš versijų, žinai. Oi, dabar aš nepaminu, aš atrodo, dar Britanikos enciklopedijos skaičiau, ar kažkokiu, buvo ir tie, aš kelis romanus skaičiau, paskui skaičiau, tu Drionas atsimint toks buvo iš tų rašytojų toksai, ne? Domiuosi, kaip tas Drionas rašė. Aš dabar tikrai nepasakysiu, kur aš tą radau, žinai, neusirašiau, žinai. Bet va, tokia versija buvo, iš tikrųjų. Ne visi ten privalo būtent kažkokie gilūs menininkai ir visai kitas, arba kad jie fiksuoja šitą. Mėgstu, bet jeigu moteris turi būti erotiška, kartais netgi labai erotiška. O moteris turi norėtis iš tikrųjų, turi jos kažkaip tai trokšti, turi žavėti, turi provokuoti, turi kaitinti kraują. Nebūtinai turi būti noga. Kaip taisyklė, aš nogų nepaveiksluoju, nes aš atvirai sakant, aš keliu rankas į viršų, aš nežinau, ką su nogų kūnu pasakyti. Yra jau tiek prisakyta fotografija ir labai gerai pasakyta, kad dar kažkaip tai bandyti šnekėti. Tai irgi toks, žinai, toks, nu, nežinau, toksai, norėjo balerina kažkada būti, žinai, paėmėjau dabar įsidėjo. Labai gerai čia, fotosesija yra labai gerai. Fotosesija yra mažas teatras, maža scena, žinai. Tuo labiau, kad čia būna, čia nieko nebūna, čia būna tik tai aš, kuris yra kaip gydytas, kurio manęs nėra, supranti. Ir esi, va, tu su savo šviesa ir visa kita, ir tu, ką tu padarysi, tas ir bus, žinai. Kažkaip, nežinau, nu, moteris ar neprengta, man vis laiką nuoga yra. Jeigu kažkaip nesugebėjo žiūrėti, prasme, kaip į nuogą, sielą ir visą kitą, tai kažkaip tai reiškia, kad tu esi iš viso nebendrauji. Su aktoriais yra kita muzika. Su aktoriais prašymas yra nevaidink. Prašau, nevaidink. O jie negali nevaidinti iš tikrųjų, nes jie kaip, blisas suveikia, jie iš karto, jie taip saigiai važiuoja kitą personažą. Kas svarbiausia, atsirink, kuris yra tikras, yra labai sunku. Paskiau jau pradeda atsirinkinėti. Nes kaip yra su aktoriais, arba šiaip, kai yra problematiškas žmogus, arba sakyk, kažkokia ateina asmenybė, kuri labai slegia, ne? Tada duok jam ką nors išsimyti.
Duok ką nors veikti. Sigis, o čia daužė plokšteles, labai labai gerai, vat, jautėsi visą kitą, va, kiek yra pridaužyta senoviškų plokštelių, visą kitą. Ir buvo momentai, kad šitą, nu, nebevaidina, vėl jisai staiga vaidina. Parketas atspindi jūrūškanus veidus, kuriais lyg praeiviai nervingų žingsnių prabėgo didybė ir mirtino žaizdos karališkas kraujas tekėjo iš jų prabėgo didybė ir mirtino žaizdos karališkas kraujas tekėjo iš jų. Jie ėjo palinkę prieš tariamą vėją, jie duso nuo karščio ir medžio klyjų, jie prakaitą liejo, jie tų nemylėjo, kurias glamonėjo, neapkentė jų, jie prakaitą liejo, jie tų nemylėjo, kurias glamonėjo, neapkentė jų. Jie viską mokėjo, visur jie gyveno, visiems jie šypsojos ir keikė visus. Jos matė be protnaras, ksilės nuo ramos, jos matė barstotus, trakuotus pasus, jos matė be protnaras, ksilės nuo ramos, jos matė barstotus, trakuotus pasus, ir matė kaip rankoms tus vilus išlysta, kad sojant į plokštę ir krenta žemyn, bet jais netikėjo, sakė artistai, jau jų nelabasis neįims, bet jais netikėjo, bet sakė artistai, jau jų nelabasis neįims. Ir matė, kaip rankoms nusvirus įslysta rasoja puokštė ir krenta žemyn, bet jais netikėjo, atsakė artistai, jau jų nelabasis neįims, bet jais netikėjo, atsakė artistai, jau jų nelabasis neįims. Taip, va čia vat yra apie mūsų, supranti, iš tikrųjų apie žmonės, kaip pasakykim, kaip apie, nu, kaip apie žmonė, kaip apie tokią, kad iš tikrųjų, nu ką mes, ta prasme, dėl aukso šitą ten, dėl tų visų dalykų, ta prasme, šitą, nu, viens kitam gerklę perkandama, ne, čia gal tik taip truputį yra poetiškai surašiau, žinai, renkamės tipo letą valdžią, kurią paskui keikėmės, kad čia va viskas yra prašyta. Kad ir čia va toksai tempia laivus į tą, žinai, kad išplauks, nes viskas yra nuvalgyta, iškasta, išgerta, nu, žemė nuikvota ir tada, ką tada daro? Atitempia laivus, sėda į laivus, plaukia į kitą ir ten išlipia daro lygiai tą patį, nes nieko iš jūsų nesimoko. Nei žmogus nesimoko savo gyvenime, nei žmonija nesimoko. Kad vaikščiot galėjo visi, žinai, bet kai kurie rinko šliaužiai, supranti. Nu, va, žinom, vergo mąstysina, kiek pas žmonės yra, žinai. Tie, kurie galėjo skraidyti, tos laikė pririštus, kad, nu, reiškia, tie, kurie, žinai, turi svajonės, kurie, žinai, nepilki, kažką tai daugiau sukuria, žinai, nu, tai taip iš tikrųjų yra. Šita, o ir liko kas, tai tu štikė valai liko, va, paskutinis, va, tas, va, kadras, žinai. Thank you.
žmonės, užsieniečiai kaip teisyklė, labai stebėsi, kaip, vat, kaip čia gali būti, kad vat, solidus profesorius ar saigo malkas studijų kapoja. O tada tai kaip ir kontra klausimą, o kas čia blogo? Sako, ne, tai neblogo, bet, nu, bet tai kaip? Bet sako, o kas čia, nu, kas čia, kas kliūna? Ne, nu kažkaip sako keista, sako, tai yra laisvas žmogus, jis pirmiausia yra menininkas. Ir jo, va, sakykime, tas va, savęs pateikimas, va, savęs į kažkoks įvedimas, kažkokį kitokį kontekstą, irgi yra meno dalis. Jis irgi, čia yra kaip ir akcija, ne tik fotosesija, bet kaip ir kažkas tai daugiau, iš tikrųjų, kažkokia būsena. Gintas va mūsų irgi, žinai. Tai galvoju, kad jos lieks visą bendrabutą, žinai. Trenkia tą būgną, sakau, gal tėliau, sako, nešina man tėliau, sako, tada visai negrosiu, sako, nu gerai grosiu. Ir kažkaip, juk kalbėdamas pradžioje, tu kažkaip su žmogum, tu foną visą tą rimtumą, patį, sakim, tą tematiką kažkokią, tu jau užstatai. Ir tada dėl to, pas mane žmonės nesijuokia šitą, nu, nėra tam tokio, kaip pasakyti, tokio amerikoniško šypsenos ar kažkokio tokio. Jie kažkokie tokie rimti, gal dėl to, kad kažkokius apie rimtus dalykus šnekam, nemalam kažkaip, tai kažkaip man sekasi, kad aš dirbu su žmonėm, kurie man yra simpatiški. Moteris, aišku, jos yra simpatiškas kaip moteris, o vyrai tai imponuoja savo, nežinau, savo talentų, savo, nežinau, dvasės, savo kažkokiais nudirbtais darbais, savo kažkokia veikla, tai vat, kažkaip sekas. Nes nu, ta, mano ta veikla iš fotografijos nėra komercinė, aš šito negyvenu, tai aš tada savo galiu leis, vat, tokią savo prabangą, kad dirbti žmonėm, kurie man patinka, iš tikrųjų. Labai mėgstu, tarsi, pas mane visi yra žmonės, buvę užsimerkę. Aš labai mėgstu jau sakyti, užsimerkę. Jie, tarsi, tas vat, pirmas užsimerkimas būna labai, labai nedrasus. Jis, žmogus bijo užsimerkti, pasirodo, iš tikrųjų, tai yra tokia psichologinė baimė. O kas dabar bus po to, kai aš užsimerksiu? Aš esu ne savo namuose, ne kur nors, staiga užsimerkiu, viskas dingsta. Ir tas pirmas užsimerkimas būna toks, užsimerkia, staiga atsimerkia, ar niekas nevyksta, žinai. Bet paskui kažkaip jau tada priprantu ir jau būna tokia labai, labai gera būsena, labai visai kitokie žmonės būna užsimerkę. Thank you.